Pasigirdo 12 stebuklingų kalvio dūžio, 12 magiškų smūgių, išsamų padavimo apie pasaulio pradžią. Tuomet, kuomet buvo labai labai tamsu ir niekas nežinojo, kaip atrodo šviesa, Dievas kalvis nugalė geležinę saulę ir nutarė įmesti ją dangun, kad šviestų. Kad nebebūtų nakties, tokios tamsios, kad mes nieko nematytumėm, nei kelio, nei to, kas aplinkui gražu. Ir taip radosi šviesa mūsų pasaulį, taip radosi spinduliai, apglėbę žmogaus širdį, vėliau kryžiaus ženklą. Ir gyvenimo ratą, ką tik, kaip ir girdėjome, įsuko slaptingų ir lietuviškų statinių garsai, kurie draugė su lietuviškąja kryždirbyste ir jos simbolika buvo pripažinti pasaulinėmis UNESCO nematerialaus kultūros paveldo vertybėmis. Ir taip mūsų akise, kurios šviesiai mato, prasivėrė didysis, gražusis, pirmasis, tarptautinis nematerialaus kultūros paveldo festivalio Lauksnos ratas, įleidęs mus į patį vidurį ir davė žodį čia stovintiems garbės žmonėms. Bet kol dar žmonės laukia garbaus žodžio ištarimo ir išklausimo, leiskite pasveikinti tuos, kurie dar nespėjo išmokti lietuvių kalbos. Dear guests who have not learned Lithuanian language yet, I will make a short introduction to you so you would know the mystery that we just saw that was happening in front of our eyes. We just heard the 12 magic sounds of the blacksmith who belong to the divine blacksmith who started the mystery of the world creation. When it was very dark, he created the sun out of iron and threw it into the sky. And so we have the sun, which warms the heart of human and also embraces the symbol of the cross. And the circle of light was spinned by the mysterious sounds of the Lithuanian polyphonic singing. This tradition, together with the Lithuanian cross crafting and its symbolic, were acknowledged as the world cultural values of the intangible cultural heritage of UNESCO. And so we just entered the magic circle of our first international festival for the intangible cultural heritage, Lauksnos, and we are in the middle of it, waiting for the greeting word. Mūsų festivalis turi labai garbų globėją, kuo mes labai džiaugiamės, labai didžiuojamės ir mūsų širdis šyla iš džiaugsmo. Su mumis kartu yra Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos pirmininkas, profesorius Romas Pakalnis. Profesoriau, patronažą jūs suteikėte. Galim paploti. O dabar mes lauksime jūsų šiltą žodžią. Mėly klaipėdiečiai, mėly šitos šventės dalyviai, suvažiavę iš daugelio šalių, reikia pasakyti visų pirma, ačiū jums, kad jums svarbu tai, kas svarbu ir pasauliu. Pasaulis įrašydamas Lietuvos didžiasias vertybės, tai yra sutartinės, kryždirbystę, suprato, kad mum tai yra svarbu. Jeigu jau pasaulis svarbu, tai mum būtų sarmata, jeigu mum būtų nesvarbu. Dar kas yra labai gerai, kad tokios šventės metu jūs pamatysit, išgirsite kitų tautų geriausius dalykus, ką tos tautos nusprendė įrašyti pasaulio paveldo sąrašą. Tai yra labai svarbu. Pasauliui mes įdomus tuo, kuo skiriamės nuo kitų. Tai tie du dalykai, kurie įrašyti jau šiandien, yra iš tikrųjų unikalūs, labai svarbus. Ir žmonės pasaulio, kas galėjo tikėti prieš 30 metų, kad kada nors sutartinė bus prieinamos visą pasaulį, tai yra UNESCO pasaulio paveldo sąraše, su visa muzika, su visu dainavimo stiliumi. Tai iš tikrųjų įvyko stebuklas ir jūs šiandien būsite to stebuklo dalyviais, kadangi atvežta tas, kas geriausia, jūs tą matysite, girdėsite. Aš džiaugiuosi, kad klaipėdiečiai ėmėsi šitos iniciatyvos ir aš tikiuosi, kad tai nebus vienintelis kartas. Tokių švenčių reikia pažinti pasaulį ir juo džiaugtis. Ačiū labai jums. Tokia viena didelė knyga iš Pietryčių Azijos
ir aš duosiu klaipėdiečiam gal į kitą festivalį ar į kitą šventę pakvies ką nors iš Vietnamo. Our festival is very happy to have the patronage of the Litvinian National Commission for UNESCO and our chairman of this beautiful organization of the National Commission for UNESCO of Lithuania just gave the greeting word and he expressed the joy and celebration and he congratulated you who are the witnesses and members of a great miracle happening tonight because we will be witnessing the best of the best of the world's culture. Which will be present in our eyes. And UNESCO especially takes great advantage of the people who know the value and, of their culture. And also we must never forget that the world appreciates these features of us that distinguishes us from others. We are interesting for each other just by celebrating who we truly are and our identity. So enjoy the evening, and I will continue with our Lithuanian language. Ir dabar mes dar turime vieną labai gražią laukiančią kalbą iš mūsų mielo pažįstamo žmogaus. Mūsų miestas šiemet draugės su pirmuoju festivaliu neša labai gražų vardą. Lietuvos kultūros sostinės vardą. Taigi mes neįsivaizduojam mūsų festivalio, ar mūsų miesto šeimininkų žodžių. Ir dabar žodis Klaipėdos miesto mero pavaduotojai Jurgitai Simonavičiūtei. Pasitinka plojimais. Labas vakaras, mėly klaipėdiečiai. Aš norėčiau išvardinti svečius, kurie atvažiavo į Lietuvos kultūros sostinę. Tai yra svečiai iš Azerbaidžano, Bulgarijos, Estijos, Gruzijos, Ispanijos, Kroatijos, Latvijos, Lietuvos, Makedonijos, Ukrainos. Paplokim jiems. Tikrai užderėjo renginių Klaipėdoje. Prieš savaitę nuvilnijo mūsų gražus Šermukšnio festivalis. Šiandien mes turime kitą, taip pat tokio pat lygio festivalį. Ir būtent turbūt kuo tauta yra brandi, turėdama savo kalbą, kultūrą, tradicijas. Ką mes šiandien darom? Būtent ir prisiminam, kas svarbiausio mumise yra. Ir su tuo norime pasidalinti kartu su tais, kurie atvyko ir pažiūrėti, kaip jie atrodo šitoje scenoje. Todėl būkim maloningi atvykusiems svečiam, rodykim jiem dėmesį ir džiaugimės šiuo festivaliu. Our vice mayor of the city, Mrs. Vita Simonavičiūtė, just expressed joy and gratitude for the guests of our festival from all the countries that are coming today for this evening and for the rest of the days of the festival. And we have the amazing opportunity to share what is the most precious in our hearts. And this is why this festival is being celebrated today. Ir dabar aš žinau, kad artėja akimirka, kad jūs tuščiomis iš čia neišėjus. Ir mūsų mėlyjei sveikinimo žodžio sakytojai, nes mūsų miela ir brangi ir labai gerai miestui pažįstama festivalio rengėja Klaipėdos miesto kultūros centro vadovė Nijolė Sužinskienė įteiks po atminimo ženklą mūsų garbiems kalbėtojams. Ir čia yra lauksmų ženklas. Lauksmų, gal pasakysit vieną žodį vis tiek, kad jūsų balsą girdėtume. Ačiū labai mūsų globėjams. UNESCO komitetui Lietuvos ir mūsų savivaldybei, kuri rėmė mūsų šitą idėją. O ta lauksna, tai yra šviesulys, kuris visiems tegus šviečia. The special sign of the memory. The bright stars with a logo of our festival. For those who support the idea of our festival. Palydime svečius plojimais, kad jie rastų kelią, nusileistų saugiai žemyn. O mes tęsime mūsų gražiai koncertą. Taigi turime saulę, turime po tą pačią vieną saulę esantį pasaulį ir vieną vienintelę dangaus skliautą virš jo. Dangaus skliautas dieną priklauso saulėj, o naktį jis priklauso lauksnoms. Šitą seną prūsišką žodį lauksnos į Klaipėdą, į šio metinio Lietuvos kultūros sostinę mums sugražino mūsų festivalis. Ir tai reiškia ne ką kitą,
o nakties dangaus šviesulius. Šviečiančią šviesumą, žvaigždes ir sėtyną, kurios jau renkasi pirmosios žvaigždės. Pasitikim plojimais mūsų sesės. Tuoj pasakysiu, iš kur jos yra, ir galite paspėlioti, kol dar nepasakiau, kol matosi jų kostiumai. Taigi, ar tai būtų sėtynas tas, kuris aukštai danguje, ar tas, kuris kabo mūsų namuose palubėje, bet visuomet sėtynas neša šviesą. Ir taip pat festivalis, kuris reprezentuoja UNESCO saugomus tradicinės kultūros elementus, tai yra tradicinės tautų žodinės, muzikinės kultūros, liaudės meno šedevrus, kuriuos tarptautiniai ekspertai pripažįsta kaip išskirtinius žmonijos dvasios lobius. Traktus labai garbinga, reprezentatyvų į žmonijos nematerialaus kultūros paveldo sąrašą. Viskas, ką mes šiandieną jį regėsime, yra iš to sąrašo. Su labai ilgu pavadinimu, kurio aš kiekvieną sykiu nedakartosiu, bet sakysiu, kad iš to paties garbingojo pripažinto pasaulinio sąrašo. Ir tokiu būdu, kai mes žinome, kas yra lauksnos, mes galime sakyti, kad pirmą kartą Lietuvoje vykstantis festivalis yra žmonijos kultūros paveldo šviesulių festivalis. Ir šį vakarą mes užžiebsime mūsų sietyną dangaus skliaute iš muzikos, iš šokio ir iš dainavimo. Ir pati pirmoji mūsų gražioji žvaigždelė yra iš kaimynės Latvijos, iš Alsungos. Pasveikinkim su jūsų sieną. Sadereja mūs masiņā tautietie, tautietie. Tādu
Of Glasoječko, this is the male two-part singing in Dolny Polok from Macedonia. It's a traditional form of vocal music known locally as Glasoječko and is performed spontaneously in groups of two or three at various celebrations, weddings, dinner parties and also festivities. So let us enjoy the beautiful trio and we will listen to them from all our heart.
Netrukus bus atlikėjas Aras iš miesto Baku, o šalis Azerbaidžanas. Pasitikite plojimais. Tai bus taip pat trio, kurių vadovė yra Konulma Margli. Drauge su jie muzikuoja profesionalūs muzikantai Adalat Darbudo ir Parvis Parado. Thank you.
Seto polyphonic singing tradition is very important for the Seto community who live in the southeastern Estonia and the Pechory district of the Russian Federation. Pasitikit šaunuolius mūsų iš tolimosios Estijos, bet iš dar tolimesnio krašto. Thank you.
čia į sceną yra dar gražesnių vyrų grupė. Pasitikime labai šaunius, ypatingus sūnus iš Antaro. Sinovi Antara iš Zagrebo, Kroatijos. Jų vadovas Mirza Karič. Thank you.
padėkoja mūsų puikiesiems, gražiesiems vyrams. Aptaro sūnus, pasidžiaukim, kokie gražus jų kostiumai, kokios jų kojinės. Ar jūs man moteris plokim kojinėms? Šokti, bet mūsų koncertas turi tęstis ir mes galim tik paploti garsiau, jeigu mums tikrai patiko. Ir jeigu jūs dar nepatikės iš arčiau, turite ploti dar garsiau. O tu yra bistrica, dabar iš naujo plojam bistricai.